Įveikę valstybinių brandos egzaminų etapą, studentai šiuo metu sprendžia naują rebusą ir dairosi sėkmingą ateities karjerą susikurti bei reikalingas kompetencijas įsiugdyti padėsiančių studijų. Apie tai, kokios studijų programos šiandien pačios populiariausios, kokias naujas programas gali rinktis būsimieji studentai, bei kokios studijų alternatyvos siūlomos neišlaikiusiems matematikos ar bet kokio kito egzamino, mums atsakys SMK aukštosios mokyklos direktorė Viktorija Palubinskienė. Sveiki, gerbiama Viktorija. Sveiki. Tai iškart man ir išduokite paslaptį. Kiekvienais metais turbūt aktualijos keičiasi, patys moksleiviai, studentai būsimi taip pat keičiasi. Kokios šiuo metu programos yra pačios populiariausios, tokios ant bangos? Tai turbūt naudodamasi progą pirmiausia noriu pasveikinti visus abiturientus, kurie sėkmingai įveikė tą vieną pirmą etapą ir tikrai žinau, kiek daug įdėjo pastangų, nes švietimo sistema pas mus yra labiausiai turbūt transformuojama sistema valstybėje. Tai sveikinu visus ir tuo pačiu suprantu, kad šitos dienos irgi yra labai neramios, nes reikia rinktis tas studijas, kurios atrodo būtų visam gyvenimui. Tai atsakant tiesiog į jūsų klausimą, tai turbūt labai svarbu yra minėti, kad populiariausios studijų programos labai koreliuoja su tuo, ko reikia darbo rinkoje. Tai yra IT sektorius be abejo, IT studijų programos, taip pat sveikatos sektorius, bendrosios praktikos slauga, estetinė kosmetologija. Ir be abejo tikrai svarbu ir tikrai džiaugiamės tuo, kad išlieka populiarus ir verslo ir vadybos krypčių grupių studijų programos, todėl kad tai yra, žinot, verslas, vadyba, tai yra visur ir visada. Ir labai svarbu, tai, kad mes kalbame ir apie marketingą, apie finansus, apie verslo valdymo studijų programas, jos irgi yra svarbios. Bet tuo pačiu, žinot, norėčiau pasakyti labai svarbų dalyką abiturientams, kad reikia rinktis turbūt ne tai, kas yra populiariausia, o tai, kas arčiausiai tavo širdies. Ir jeigu tu manai, kad toje tam tikroje kryptyje būsi profesionalas, būsi pats geriausias, tai ta studijų programa atneš tau sėkmę. Ir nenusiminti, jeigu pasirinkimas iš pirmo karto ir nepavyksta, nes mokomės visą gyvenimą ir pokyčiai galimi tikrai bet kuriuo etapu. Juk visi keičiamės. Tikrai taip. Tai tikrai absoliučiai natūralu. O kalbant apie naujoves, turbūt ką nors naujo ir šiemet esate parengę, kaip ir visada, vis tik, kaip ir sakote, reiktų atsižvelgti į tai, kas aktualu yra būtent dabar. Taip, tikrai svarbu, todėl kad kintant aplinkai, kintant rinkai, reikia atliepti rinkos poreikius. Svarbu minėti, kad net jeigu nesikeitė programos pavadinimas ir jis išlieka toks pat, programos turinys yra nuolat adaptuojamas, yra nuolat keičiamas, kadangi mes labai artimai bendravom socialiniais partneriais ir nuolat keičiame tai, kas yra aktualu, įdedam tam tikras kompetencijas, kurių seniau nebuvo. Nu, pavyzdžiui, marketingo reklamos studijų programa, jinai yra jau labai sena, SMK aukštoje mokykloje senai gyvenama, tačiau jinai papildoma yra naujomis kompetencijomis, kurios yra svarbios ir aktualios kaip socialinių tinklų ir medijų valdymas. O jau visiškai naujos šiais metais startuojančios studijų programos bakalauro lygmenyje yra dvi – gyvenimo kokybės vadyba ir organizacijų vadyba ir lyderystė. Intriguojančiai. Trumpai pasakysiu, kad organizacijų vadyba ir lyderystė studijų programa yra orientuota būtent į lyderių ugdymą, kadangi kiekvienoje organizacijoje mes turime labai dabar dirbam daug komandinių principų, daug dirbam tokių projektinių principų, tai labai svarbu, kad žmonės mokėtų dirbti komandose ir būti tų komandų lyderiais. Tai čia yra tokia programa, tokias bazinės vadybinės kompetencijas tūkdanti, tačiau labai plačiai pritaikoma. Ir kalbant apie gyvenimo kokybės vadybą, man atrodo, kad tai yra labai svarbus įgūdis, kuris populiarėja. Mes kalbam apie sveiką gyvenimą, apie savo gyvenimo būdo valdymą, apie amžėjimą, apie ilgamžiškumą. Tai yra ta studijų programa, kuri atliepia tuos poreikius visų tų, kurie norėtų toje srityje gilinti savo kompetencijas. Viskas, studijuoju. Manau, čia kiekvienas turbūt ką tik tą savo pasakė. Ir tikrai labai turbūt džiaugiamės, kad šita studijų programa jau matom yra populiari būtent truputėlį tarp galbūt vyresnio amžiaus žmonių, kurie ne ką tik baigė mokyklą, todėl kad tai yra tas noras tą įgūdį formuoti dažnai ateina truputį brandesniam amžiuje ir vėlgi kalbam apie tai, kad nesvarbu, ką mokiausi seniau, šiandien galiu įgyti naujų žinių ir naujų kompetencijų ir mokytis iš naujo. Toks sąmoningo žmogaus, ne? Jau mokslai, studijos. Taip, studijos sąmoningo žmogaus ir dar ką turbūt svarbu minėti, kad šitos studijos gali būti gyvenamos ir pilnai nuotoliniu būdu, tai patogu dirbantiems, kurie priderinama prie darbo grafiko. Puiku, skamba labai patraukliai, tikrai. Toliau kalbėkime apie tuos, kurie galbūt ne visai nepavyko gal išlaikyti vieno kito egzamino, to matematikos egzamino dalis jau tikrai neišlaikė, mes puikiai tai žinome, tai ką jiems daryti, ar jau visos durys uždaros?
Iš tikrųjų, šiais metais stojimo reikalavimas yra privaloma būti išlaikius 3 valstybinius egzaminus, lietuvių matematiką ir 1 pasirinktą, tik išskyrus stojant į menų studijas. Tai menų studijų kryptyje užtenka išlaikyti 2 valstybinius egzaminus, tai yra lietuvių kalbos ir kitą pasirinktą, tai matematikos egzamino nereikia būti išlaikius. Ta svarbu minėti tiem, kurie planuotų studijuoti menų studijų kryptyse. SMK aukštoje mokykloje mes turime 2 studijų programas, tai yra dizain ir video kūryba ir medijas. Tai irgi galima rinkti šitas studijų programas. Tačiau dar ką svarbu turbūt minėti, kad kelias į aukštąją mokyklą gali būti ir toks, netiesus, bet keliaujant per tam tikras kitas kompetencijas. Tai galima rinktis profesinio mokymo programas, taip pat SMK aukštoje mokykloje. Galima rinktis trumpojo ciklo, trumpasias studijų programas, kurios taip pat yra įgyvendamos ir SMK aukštoje mokykloje ir vėliau jas pabaigus, atitinkamai išlaikius valstybinius egzaminus truputėlį vėliau, nes valstybinius egzaminus mes galime laikyti bet kuriuo metu, bet kada, bet kuriame amžiuje, aš gal taip norėčiau pasakyti. Ir tada galima tęsti studijas į aukštoje mokykloje ir ta mokymosi grandinė, kada mes pradedam nuo galbūt profesinio mokymo programų ir keliaujame laiptelis po laiptelio iki aukštojo mokslo, mūsų brandina kaip asmenybės, mes tikrai tada labai tikslingai galim pasirinkti tam tikras studijų programas. Antras labai svarbus aspektas, profesinio mokymo programos suteikia labai konkrečius įgūdžius, kurių mums reikia ir kuriuos galime naudoti rinkoje jau šiandien. Taip, kad tas kelias gali būti, jis neilgėja, bet jis gali būti toks pakopinis, pavadinkim, nes dalis kompetencijų, kurios įgyjamos profesinio mokymo programuose, vėliau gali būti skaitomos aukštojo mokslo studijų programos. Gal galėtumėte įvardinti keletą pavyzdžių, kokios tos studijos galimos, kokį amatą, kokias kompetencijas galima įgyti? Pirmiausia, turbūt kalbant, labai svarbu, ką irgi namai norėčiau akcentuoti, tai būtų, pavyzdžiui, IT sektorius. Kadangi IT sektoriui ir specialistų labai trūksta, jų reikia labai greitai, tai galima rinktis šitą pakopinį mokymąsi. Sakykime, Java programuotojas yra 4 lygmens, tai yra profesinio mokymo lygmens studijų programa. Jinai trunka apie 1 metus ir jau tu turi programuotojo profesinę kvalifikaciją ir gali pradėti dirbti programuotojų. Vėliau gali gilinti savo kompetencijas trumposiose studijose ir tapti, pavyzdžiui, programinės įrangos testuotoju. Dar metai ir jau esi programinės įrangos testuotojas. Šalia lygiai grečiai turbūt gali vystyti ir darbinę veiklą. Dar po to galima jau tęsti studijas aukštojo mokslo studijų programuose. Jos bus dar trumpesnės, nes šį bakalauro studijos trunka 3 metus, bet jeigu mes turim šitą pakopinį mokymąsi, tai reiškia, tas mokymasis trumpėja. Ir programavimo ir multimedijos studijų programą bakalauro lygmenyje galima pabaigti jau tada per 2 metus. Taigi, šitos pakopos, šitos kompetencijos leidžia kaip specialistui augti po truputėlį, bet tuo pačiu jau tas kompetencijas pritaikyti darbo rinkoje, būti lankščiam ir save kaip specialistą parduoti ženkliai anksčiau negu po 3 studijų metų. Kitą pavyzdį norėčiau sakyti, kuris irgi labai būtų aktualus, tai yra marketingo ir reklamos kūrimo studijų programa. Jinai irgi yra, atrodo, tokia tikrai svarbi 6 lygmens, bakalauro studijų programa, bet šalia to galima papildyti savo kompetencijas pasimokant video turinio kūrimo. Ir profesinė, ir profesinė, tai yra būtent profesinio mokymo studijų programa ir labai konkretus įgūdis, kurį įgyja specialistas, gali jį labai konkrečiai pritaikyti, labai konkrečiai. Dar iškart norisi klausti, kadangi laiko visai jau nebeturime, ar nemanote, kad vis dar nuvertinamos yra tokios profesinio mokymo programos? Kaip jums atrodo? Man atrodo, kad mes tikrai didelį darbą darom valstybiniu lygiu šitoje srityje ir aš džiaugiuosi, kad valstybėje gali būti ir privatus profesinio mokymo tiekėjai, tokia kokia yra SMK aukštoji mokykla, ir ypatingai skatinu rinktis studijas pasirenkat pačią mokyklą, kur tu studijuosi, dėl to, kad ta mokymosi aplinka, kurioje ateina būsimasis studentas, būsimasis mokinys, jis gauna tam tikrą studijų aplinką. Ir mūsų SMK aukštojo mokykloje mes turim ir dėstytojus, ir studijų aplinką, ir jinai yra visa universali visoms studijų pakopoms, tiek profesinio mokymo, tiek bakalauro studentams.